Tai kągi, dabar jau visiems laba diena. Labai džiugu sveikinti Jūs jau 13 kartą organizuojamuose Žinių ekonomikos įmonės apdovanojimuose, mūsų kasmetinėje žiemos ceremonijoje. Per šiuos visus metus jau apdovanota daugiau nei 40 Žinių ekonomikos formavimui nusipelniusių įmonių. Visuomenėje žinomi apdovanojimai nestovi vietoje ir kasmet atsinaujina. Šiemet, plečiant bendradarbiavimą su partneriais, įsteigta naujų įdomių nominacijų. Taigi bus labai įdomu sužinoti, kokių ir kas bus tų nominacijų nugalėtojai. Ir turbūt mūsų tradicija yra ta, kad Žinių ekonomikos įmonės nugalėtojus tradiciškai sveikina Jos ekscelencija Lietuvos Respublikos prezidentė Dalia Grybauskaitė. Tačiau dėl išvakarėse pasikeitusios darbotvarkės prezidentė negali dalyvauti, todėl apdovanojimus šiemet įteiks Lietuvos Respublikos prezidentė, vyriausioji patarėja Lina Antanavičienė, ir kviečiu Lietuvos Respublikos prezidentės Dalios Grybauskaitės sveikinimo žodį perskaityti vyriausiąją patarėją Liną Antanavičienę. Ačiū. Labas rytas, tiksliau jau nebe rytas, graži antra dienos pusė, laba diena visiems. Turiu garbės šiandien Jums perskaityti Lietuvos Respublikos prezidentės Jos ekscelencijos Dalios Grybauskaitės sveikinimo žodį. Gerbėmieji, džiaugiuosi puikia tradicija. Kiekvienų metų pradžioje pasveikinti Jūs visus Lietuvos verslo ir mokslo elitą čia prezidentūroje. Žinių ekonomikos ašis yra žmonės, tokie kaip Jūs, inovatyvūs, veržlus, visada linkę dalyti sukauptomis žiniomis ir patirtimi, gebantis matyti daug toliau nei rytojus. Gyvename tokiu laiku, kai jau nebe nafta ar dujos ir netgi ne technologijos yra raktas į šalies gerovę. Kiekvienos valstybės, organizacijos, įmonės ilgalaikė sėkmė priklauso nuo jos investicijų į žmogų. Šiandien klesti tos valstybės ir tos organizacijos, kurios suvokia mokslo ir žinių svarbą, sugeba užauginti, išlaikyti ir pritraukti talentus. Labai svarbu, kad visi kartu mokytumėmės, dirbtume ir kurtume tokią Lietuvą, kurioje kiekvienas žmogus jaustųsi vertinamas, norėtų ir galėtų savo tikslus ir idėjas įgyvendinti gimtoje šalyje. Tik sąžiningas požiūris į žmogų, pareigą, atsakomybę, į verslo skaidrumą paskatins jaunus, talentingus maksimalistus likti tėvynėje ir dirbti Lietuvai. Kviečiu Jūs, verslo ir mokslo lyderius, kryptingai ir tikslingai investuoti į žmonės, į jų kompetenciją ir gerovę. Visi kartu burkime ir gausinkime žinių bendruomenę. Visi kartu kurkime žinių ir idėjų Lietuvą. Ačiū. Labai ačiū. Na, o dabar sveikinimo žodį kviečiu tarti Žinių ekonomikos forumo tarybos pirmininką Mindaugą Glotą. Dėkui, Monika. Gerbiami ponios ir ponai, iš tikrųjų labai džiugu, kad jau 13 kartą vyksta šitas renginys. Ir labai džiugu, kad iš tikrųjų Žinių ekonomikos forumui, tik pasitikslinau su direktoriumi, vis dar 15 metų. Reiškiasi, jau antraisiais gyvavimo metais buvo nuspręsta, kad žinių ekonomika mums yra tiek svarbi, kad mes iš tikrųjų turime pažymėti tas kompanijas, kurios kažką tai žinių ekonomikai padaro, kurios kuria mūsų ekonomiką, tvarę ekonomiką, kuri galėtų būti konkurencinga visame pasaulyje. Nominacijos tos tradicinės pirmosios, aišku, buvo skiriamos įmonėms. Ir štai pernai mes įvedėme naują nominaciją, kuri yra skiriama asmeniui. Tai vadinasi inovacijų švyturio nominacija. Šiemet jinai bus skiriama jau antrą kartą. Ir tai mane atvedė prie kito pamąstymo, kad iš tikrųjų kalbant apie žinių ekonomiką ir jos vystimasi yra be galo svarbus dalykas talentai.
Tai yra žmonės, kurie sugeba tą žinių ekonomiką sukurti. Iš kur tokie žmonės atsiranda? Ogi žinoma, jie atsiranda iš mūsų švietimo sistemos, iš mūsų visų tarpų. Užtat labai malonu pasidžiaugti, kad Žinių ekonomikos forumas jau daug metų išlaiko kaip vieną pagrindinių savo veiklos linijų, tai bendravimą su švietimo visos ekosistemos dalyviais, tiek su įstatymų leidėjais, tiek su pačiais universitetais, stengdamasis daryti įvairiausius pokyčius toje sistemoje. Pradžia buvo, žinoma, darbas su universitetais, kolegijomis, bet štai prieš porą metų žengėme, nenoriu pasakyti žingsnelį atgal, bet žingsnelį atgal laiko prasme. Atsisukome dar jaunesnius žmonės, pradėjome dirbti daug su mokyklomis. Ir štai prieš turbūt beveik mėnesį jau įvyko dar vienas Žefo, manau, labai svarbus renginys, kurio metu mes apdovanojame pačius inovatyviausius Lietuvos mokytojus, kurie tą kartą rengia, kuri po to eis į arba Lietuvos universitetus, arba užsienio universitetus studijuoti ir tikimės grįš į Lietuvą. Kitas svarbus aspektas, kuris, žinoma, kai jau turime išsilavinusią visuomenę, yra, o kaipgi ta išsilavinusi visuomenė, kaipgi tie individai, kaipgi tie talentai gali iš tikrųjų įsilieti į ekonomiką, pradėti kurti savo verslą. Todėl, manau, svarbus žingsnis žengtas šiandieną, šiais metais, buvo pradėti bendradarbiavimą su rizikos kapitalo asociacija. Kaip žinia, rizikos kapitalas Lietuvoje yra jauna savoka, dar mažai kam pažįstama, net ir tų, kurie iš tiesų dirba finansų sektorėje, bet jinai yra be galo svarbi. Nes nėra turbūt pasaulyje žmogaus, ir tikrai Lietuvoje nėra žmogaus, kuris nežino apie silicio slėnį. Taigi mes siekiame, kad kartu su rizikos kapitalo asociacija tą silicio slėnį galėtume kartu sukurti. Taigi šiandieną, šiais metais, pirmą kartą bus paskelbta įteikta nauja nominacija, tai yra inovatyvios rizikos kapitalo investicijos nominacija. Ir taip pat dar viena nauja nominacija, kurią Monika anonsavo, yra, pavadinimu taip, publikos nominacija, kuri yra daroma bendradarbiaujant su verslo žiniomis. Taigi, man labai džiugu pasidžiaugti, kad šitam renginiui mes ir turime rėmėjus. Ir labai pavadinčiau taip tokius tradicinius rėmėjus ta prasme, kad didžioji dauguma tų rėmėjų yra kažkada tai jau apdovanotos įmonės už inovacijas. Reiškia, jos aiškiai suvokia, kad buvimas inovacijų procese nereiškia tik tai būti vienas sykį apdovanotam, bet taip pat ir dalyvauti viso to proceso stumime į priekį. Taigi noriu būtinai paminėti tokias bendrovės kaip Eksma, Šviesos konversija, Ruptela, Amelina, kurios yra pagrindinės šio renginio rėmėjos. Ir taip pat noriu paminėti verslo žinias ir rizikos kapitalo asociaciją, kurios prisidėjo steigiant naujas nominacijas. Taigi, nebenoriu daugiau jūsų užlaikyti kalbom, nes manau, kad visi norime išgirsti kažką itin įdomaus iš pasisakančio ir žinoma sužinoti, kasgi tos inovatyviausios Lietuvos įmonės ir žmonės. Dėkojame ŽEF tarybos pirmininkui Mindaugui Glodui už sveikinimo žodį ir netgi gaires, kuriomis judame toliau labai aiškiai nubrėžtas. Na, o dabar tradiciškai teminis pranešimas. Ir šiemet labai džiugu, kad svečias atvyko iš Vokietijos, Gvido Voska, strateginio dizaino agentūros Design IT klientų vadovas. Ši agentūra veikia globaliai visose svarbiausiuose pasaulio miestuose ir šalyse ir pristatys pranešimą Design Driven Innovation. Gvido, welcome. Thank you, Monica. I got to say, I do not speak any Lithuanian, but I assume the pleasure is on my side, so thank you for being here. It is truly an honor for me to give this keynote to you, and first of all, I would like to congratulate all the corporate leaders here today that will receive awards for designing new products, for creating new services, new applications, reinventing business models that hit the market and were super successful. You really deserve it.
and you have been successful in bringing these products and services to the market. So the award is a recognition of that. It is also great that you did this, or that you received this award, simply because 95% of all innovations usually fail. You have proven the difference, so that's why you also deserve the fact that you have been honored today. The fact that 95% of all innovations fail, by the way, that's not an alternative fact, that's a truth, that is something that's proven, that's something that happens every day, and this is something that is basically shaping the way how organizations think about innovation. For decades, for many, many, many years, innovation was mainly technology-driven. It was about inventing something new, some new technology, and trying to make sense of how to use that in the market. But now that we are entering the age of humanized technology, innovation is becoming more and more experience-centric. So it's the experience we have with a product, the experience we have with a service, the experience we have with an application, with a brand, with an entire brand ecosystem that is really shaping the success of taking innovations to the market. And innovation in the context of design is also being seen as an exercise of changing an organization and changing the approach on how you design a new product, how you design a new service, how you design a new business model, how you invent a new application. And allow me to justify the context of design for the sake of the matter, because it is important to understand that the context of design as we see it is no longer about beautification. Design is not an aesthetical challenge. It's not about creating visuals, and it's certainly not about wearing black turtlenecks. It is that design has developed itself into a strategic tool, a business tool. It is a way of enabling companies through design thinking to reshape their entire organization, to become leaner, to become more agile, to become human-centric, to become outcome-focused, to break silos, to work across organizations in a way that they have never done before, by focusing entirely on the experience that I have with the outcome of my innovation, rather than putting the technology for the sake of technology into the center of that. And it's not just the design thinking principles that we see being applied to the most successful innovation companies out there. It is about design doing. It is not just the mindset that is changing, but it is to understand that the way how we innovate nowadays is not very system-centric. It is actually human-centric. It is not about connecting dots and technologies and trying to see what the outcome will produce, but it is by starting with understanding human needs, starting to understand how our lives are changing, how the reality of work is changing, how we change the relationship we have with brands, and how we put all of that into context to new desires and new demands. And that is design doing, because that takes the context of a human-centric innovation approach away from technology and puts it back into the hands of people. But how do we do that? As corporate leaders, as political leaders, how do we try to focus more on a human-centric innovation approach than rather seeing technology as the core of innovation? First and foremost, we must create an environment in which innovation can really grow, in which new ideas, new products, new services can be imagined, in which new products and services are developed from a human-centric rather than purely from a technology-centric standpoint, and in which passion for curiosity and imagination is not as important as the fear of failure. It's more important than the fear of failure. And that is the core of it. If we encourage curiosity, if we encourage companies to try and break silos, break borders, question the ordinary, that's the environment that we're shaping, both from a leadership in a company in terms of how I work with my organization, but also in terms of leadership from a political side, in what framework I give to the corporations in my responsibility to develop this way of thinking and this new way and this new approach of doing this. As corporate leaders, you know that you can never stand still, today less than ever before, because reality is changing so fast and so quickly that you'll be taken over by somebody that you didn't expect to take you over in a heartbeat if you're not really careful about that. We know that. As corporate leaders, we know that. I've been to Davos last week, to the World Economic Forum. And of course, as in Davos, you have a lot of meetings with a lot of people, but one statement really stuck out. And I met with, I'm not going to name the company because it's not a very favorable statement I'm going to make. I met with the head of strategy for one of the large banks in the world. And he said, we're changing our mindset. We want to create a platform or a framework so that we can invest into people rather than invest into projects. And we need to enable other people to invest into people. And I said, that's great. You're 5 years too late. That's called crowdfunding.
and somebody else started that with a totally different mindset. Not because they wanted to lend money, like you will, but because they wanted to create a platform that enables others to pursue their dreams. And that's human-centric innovation versus system-centric innovation. But as corporate leaders, as I said, we cannot stand still and forget about what's happening in the world outside of us. And that has to do with the fact that primarily people are no longer loyal to just products or services, not even to brands per se. What they're loyal to is the experience they have with a product, the experience they have with a brand, the experience they have with a service that they use. The experience is more important than the product itself. That's why so many products are connected to services, because the experience makes the difference. And because experiences are emotional, we embrace them, we share them, we like to keep them. They are part of our identity. And that's a different approach to understanding how you design that product, how you design that business model, how you design that technology to make it emotional and to make it human-centric. And just as corporations are fighting for relevance each day and every day, countries are fighting the very same fight. They fight the fight of being relevant and offering an economic vision for their citizens to make them part of the country's development, to avoid a brain drain, to being relevant and creating an economic platform for corporations to be faster to the market, to understand innovation not just as a buzzword, but as a mindset, a way of organizing their organizations, empowering their people, breaking rules, and reinventing business models. Both corporations and governments are kind of in the same fight, a fight in which in the future only true relevance will create revenue, no matter if that's on the corporate side or if that is on the government side. Some countries will select protectionism as their preferred way of building their economic future, using pretty much last century economic thinking as their not so innovative answer to the next generation economic reality. And to me, this is a bit like looking at artificial intelligence and how it will replace, most likely within the next 15 years, almost all jobs in transportation industries. But then answering that by saying, I don't think so because robots don't have driver's licenses. And that's a backward thinking of how the reality is being faster than the political process you're sometimes applying. But then there are the other leaders, the other political leaders of this world that will simply believe in the creative, the technological, and the innovative power of their people, the passion of their entrepreneurs to change the way how the country plays a role in its international environment. And these leaders will believe in the power of imagination, the power of inventing new products, new services, and designing new experiences that really make a difference in people's lives. They believe in the power of their citizens and organizations to innovate new business models that will actually create the jobs of the future, most of which we don't even see today. And they will be responsible for establishing that economic future. They will be responsible for establishing the reality that we're all going to work in, live in, and operate in. And to do so, these political leaders need to accept that new reality is moving faster than most political processes, and that they need to adopt the reality of how some of the most innovative, forward-thinking companies of today are operating. And many of these companies are here today. So how do we do all of that? How do we think and act a bit like a designer? And how would that be possible to bring the way how designers approach the world into a governmental context? What is even a design-driven company? I've used this term before, that there's many companies in the world that are design-driven. And don't see it as an aesthetical challenge. It's not about creating a beautiful product. It's creating an organization that works beautifully. What is a design-driven organization? Do we all of a sudden need to show up at work wearing sneakers and t-shirts because we are design-driven? Or is it a change in mindset? Is it a change in how we create an organization to create a truly impact innovation, to release the innovation, to not fear failure, and to be encouraged and empowered and have the tools and the framework to actually bring innovation to life? The ability to co-create, to break organizational silos and to solve real needs is a given for an innovational organization. And in today's world, very often, from a corporate standpoint, we're trying to do this. From a corporation standpoint, we're trying to do this. From a governmental standpoint,
we're being hindered by doing this, because the reality of how fast we as a corporation moves is not the reality of how fast political processes are moving nowadays. So how do you actually think and act like a designer? How do you actually think and act like a design-driven company? How do you innovate with a human-centric approach? And what would happen if 5 years from now designers would run a country? Let's explore 5 examples that are the core of how a design-driven organization, a design-driven company is innovating today, and let's see if we can actually apply that to how a government runs a country, and see what that change, or what the change will be that will make. It starts with a very simple but basic principle, and that principle is outside in. It is to be always understandable of what's happening in the world around you. It is to understand that you are not designing, building, creating, governing for yourself, but for a world out there. It is to understand how we live in the future. It is to understand how we consume in the future. It is to understand how we work in the future and how we make an impact on the future life. So understanding that you are not doing this for the purpose of your own benefit, but by enabling the ecosystem around you to grow and understand what that ecosystem needs is a core principle of how you do that. There's a big difference in why some of these most, let's say, successful technology companies in the last 15 years aren't there today anymore. Because they applied 1,000 engineers, because they had 1,000 engineers and told them, do develop something. And then there's companies that actually think about what they need to develop first by doing an outside-in approach, and then applying a small group, a small team of very agile-oriented people to try to solve that. One is resource-based, the other one is demand-based, and that's the principle of outside-in. The second thing is the empowerment of people, to empower people that you work with in your entire organization to challenge the existing, and to imagine the future, to build an operational excellence based on trust, based on low hierarchy, based on the ability to explore, and based on the ability to fail without consequence. That is empowering innovation, because only that's the way to bring innovative ideas to the market. The third one is quite obvious for many of the companies that are sitting here today, because that's the only way that usually companies like you can operate in a very innovative-centric world, and that is to break silos. But from a governmental perspective, from a political perspective, breaking silos, enabling cross-silo collaboration for the benefit of a common goal is something that is entirely different. There is always a department that has to take leadership, even though other departments would be able to maybe solve a problem with the cross-silo approach much faster and create a better foundation for how we create and design and innovate. Then, as I said many times before, there's the human-centric part, not the system-centric. The most design-driven organizations and the most innovative organizations in the world, they apply a human-centric approach to anything they do. They try to design, build, innovate, create for human needs, and not to bring technology that they own or that they have access to the market in any way. They're trying to build something that is meaningful, that's impactful, that's creating a difference in people's life, and they try to do so by understanding how these people are actually changing. And the last one is to provide an innovation platform. And that is to encourage to innovate by providing the tools to do so. Innovation isn't bureaucratic. It is very fast. It needs the ability to break rules and work outside of anything that exists today. Otherwise, it wouldn't be innovative. So design as a strategic tool is always the ability to create these human-centric experiences, to solve problems through creativity, collaboration, and outside-in approach. It's the process of understanding how to humanize technology. And if we apply these core design principles to governments, we're able to create an environment in which innovation can happen at any stage, in which we encourage citizens to dream and make their dreams reality, in which we empower companies to bring products and services faster to the market, break with old rules, and create new ones. So what could happen if we apply some of these core design principles to our government? What could happen if we would turn a nation truly innovation-centric? What if that would start super early? What if we would start by rethinking education, away from a linear system of feeding knowledge into brains, into a system which happens in a world in where knowledge is ubiquitous. It's available anywhere. Having knowledge per se is not going to be the deciding factor in the future. It is how to apply it to solve complex systems, how to use curiosity to understand problems that are happening before they are even there, understanding the ability to work across silos, across teams, across disciplines, and merging different knowledge, different capabilities, and different abilities of people to solve problems into teams and into groups. What if we take it a step further, and once our young children go to university,
It's mandatory at each university to have at least 2 classes per year that deal with entrepreneurship and innovation management. No matter if you study medicine or law, no matter if you study philosophy or economics, because chances are one day in your life you will want to become an entrepreneur because you have ideas in your mind and you don't know how to bring them to life. 95% of innovations fail. They don't fail because ideas are bad. They fail because they're badly executed. And that starts at that level. What if we would rethink corporate mentorship? What would we have encouraged through a taxation system? Established companies to spend a small part of their earnings in mentoring startups. And every euro they invest into mentoring a small company is a euro they save in taxes. We'll create a new platform for having startups being connected to companies that know how business works. And all of a sudden, you foster innovation in a way. Yes, you're smiling because you know that the political reality will not do that. And this is about breaking the rules. This is about breaking the silos and thinking outside in. And last but not least, what if we would try to not focus job centers only on administrating the search for jobs, but turning them partly into fostering innovation, helping people that have ideas, bring them to life, connect them to universities, connect them to mentors, connect them to financial partners, connect them to people that know how to bring an idea to life successfully. I know these things sound completely odd, but if we don't start thinking about them, we'll run in a governmental system that doesn't support the reality of what you as corporate leaders are facing already today. So what if we would do all that and so much more? We would be on the way to an innovation nation. We would be on the way to turning the approach on how we deal with innovation into the focus of a governmental idea. But not only, we would be on the way to the innovation nation. You are here as leaders, as corporate leaders in Lithuania, as political leaders. You could be on the way to turn Lithuania into an innovation nation. As political leaders, we must rethink every aspect of how to turn our most impactful resources, human imagination, and the ability to innovate into our most powerful tool for economic growth and social stability. To close this session, I'd like to say that artificial intelligence is great when it comes to efficiency, when it comes to repeatability. But humans are, at least for now, irreplaceable when it comes to creativity, innovation, and the ability to dream. That's what we need to foster. That's what we need to encourage. Thank you. Thank you, Guido, for an inspiring and also future-driven talk that leads us to the next stage of our ceremony, and I'll switch back to Lithuanian. Taigi, dėkojame Guido Voskai už tikrai įkvepiantį pranešimą. Manau, kad sujudino daug minčių ir dar vienos gairės darbams ir mintims. Na, o dabar nekantriausia dalis ir pereisime prie tikrai gausios apdovanojimų eilės. Taigi dabar bus paskelbtos ir apdovanotos 2016 metų Žinių ekonomikos įmonės. Įmonės rinko ir vertino kompetentingą vertinimo komisiją. Paskutinėme atrankos etape varžėsi 9 iš visų duomenis pateikusių ir pagrindinė atrankos etapai veikusių įmonių 3 kategorijose, taigi 3 aukštųjų technologijų įmonės UAB Altechna R&D, UAB Baltled ir UAB Envision, 3 paslaugų sektoriaus įmonės UAB Biomapas, UAB Credit Info ir UAB Invenis ir 3 tradicinės pramonės įmonės, tai UAB Juodeliai, UAB Lietuvos energija, manau, ir UAB Urto pagalba. Ir dabar norėčiau pakviesti vyriausiąją Lietuvos Respublikos prezidentės patarėją Liną Antanavičienę ir ŽEF tarybos pirmininką Mindaugą Glodą įteikti apdovanojimų. Taigi ir pradėsime skelbti iš karto nugalėtojus. Taigi, už netradicinį požiūrį ir pasiektą proveržį, kuriant unikalius sprendimus, pažangiausia aukštųjų technologijų sektoriaus įmonė
apdovanojimą UAB Elinvision. Jai suteikiamas Žinių ekonomikos įmonės vardas. Kviečiame direktorių Donatą Valinčių priimti apdovanojimą. Nuotrauka. Ačiū. Už mokslų grįstą aukštos pridėtinės vertės paslaugų teikimą ir tarptautiškumo puoselėjimą pažangiausio paslaugų sektoriaus įmonė pripažinta UAB Biomapas. Jai suteikiamas Žinių ekonomikos įmonės 2016 vardas. Kviečiame direktorių Audrių Sveikatą priimti apdovanojimą. Sveikinam. Dėkojame. Už tikslingą išteklių optimizavimą ir modernios krypties pasirinkimą tradicinėje pramonėje pažangiausia tradicinės pramonės įmonė pripažinta AB Lietuvos Energija. Jai suteikiamas Žinių ekonomikos įmonės vardas. Na ir generalinis direktorius Darius Misiūnas priima apdovanojimą. Taigi labai dėkojame Linai Antanavičienei ir Mindaugui Glodui už apdovanojimų įteikimą. Ir pereisime prie kitų labai svarbių apdovanojimų ir norėčiau pakviesti sveikinimo žodį tarti specialiųjų apdovanojimų steigėjų atstovą. Tai yra EXMA grupės ir UAB mokslinės gamybinės firmos Šviesos konversija atstovą Algirdą Juozapavičių. Labą dieną visiems. Aš atstovauju dvi įmonės. Du žodžius apie jas, kad šita EXMA ir Šviesos konversija nuo pat pradžių, nuo pat gimimo yra ŽEFE. Mes dalyvavom ŽEFO steigime. Ir po šiai dienai esame ŽEFE ir kažkokiu tai kampu prisidedam ir prie įvairių apdovanojimų, rėmimų įvairių šitų. Kaip jau žinia, taip sakant, remiam du apdovanojimus, tai reiškia jaunosios įmonės, jau 9 metai ir Švyturys irgi mūsų iniciatyva, mūsų žiniom kėjo. Laikas bėga labai greitai ir vėl teikiame apdovanojimus iš inovacijas. O inovacijos be žinių yra neįmanomos, kaip žinių ekonomika neįmanoma be inovacijų. Kiekvieną tokią progą, kai mes čia susitinkam, norisi priminti, kad mums čia esantiems, o ir visai mūsų valstybei inovacijos yra labai svarbios. Mūsų tikslas yra šiandien atžymėti, ką gero nuveikė inovatyvios įmonės ir kad prie inovacijų prisidėjo apie konkretų žmonės. Sėkmingos inovacijos, pabrėžiu sėkmingos, nes būna ir nesėkmingų inovacijų, sėkmingos inovacijos paprastai duoda grąžą pačiam verslui ir minimum jau mokesčių pavidale prisideda prie visos valstybės mūsų gerovės. Šiandien mes pagerbiam įmonės ir žmonės, kurie didžiausių proveržių diegdamos inovacijas pasiekė praeitais 16 metais. Dabar yra jų žvaigždžių valanda. Jų inovacijos ir tai, ką krypsta mūsų akys ir į ką žiūrėdami mes sakome, o tai bent. Bet gyvenimo tempas tik greitėja, todėl gali būti, kad tai, kas inovatyvų dabar, kas buvo inovatyvų, kai buvo pradėti teikti šie apdovanojimai, jau yra muziejuose arba dar blogiau užmarštyje. Gal tai, kuo žavime šiandien po 5 metų mus vers gūžčioti pečiais. Žiniomis
Grįstą verslą gerai apibūdina žodžiai iš Alisos veidrodžių karalystės. Čia turi lėkti kiek įkabindamas, kad išliktum toje pačioje vietoje. O jeigu nori kur nors nubėgti ir kažką pasiekti, turi lėkti dvigubai greičiau negu gali. Tai įmonės ir žmonės, kuriuos mes šiandien apdovanosime, yra šių beprotiškų lenktynių priešakyje. 16 metais, jūs bėgote dvigubai greičiau negu galėjote ir pasiekėt puikių rezultatų. Visi mes kartu čia esantys džiaugiamės jūsų pasiekimais ir šiandien jums skirti mūsų sveikinimai, plojimai. O rytoj viskas prasideda iš naujo, todėl kreipiamės į laureatus ir į tuos, kurie apdovanojimų šiemet nepasiekė ir gal net į tuos, kurie neįsijungia į tas lenktynės, norėdami palinkėti sėkmės ateityje ir tegul nugali greičiausiai. Ačiū. Labai dėkojame. Specialiųjų apdovanojimų steigėjos Eksmos ir šviesos konversijos atstovui Algirdui Juozapavičiui sveikinimo žodį. Na, o dabar laikas pristatyti jau paminėtų sveikinimo kalbose specialiuosius apdovanojimus. Taigi, sėkmingiausios jaunos aukštųjų technologijų įmonės 2016 rinkimuose į paskutinį atrankos etapą pateko 5 pažangiausios jaunos įmonės. Tai UAB 3D prototipai, UAB Fortset, UAB Lidaris, UAB Nanoavionika ir UAB Nova Fabrika. Šiais metais antrąjį kartą bus įteikta nominacija Inovacijų švyturys 2016 asmeniui, kuris savo asmeninę iniciatyvą, patarimais, pagalba ir kitais veiksmais aktyviai bei rezultatyviai prisideda prie Lietuvos inovacijų ekosistemos tobulinimo ir pažangios valstybės įvaizdžio kūrimo. Į paskutinį Inovacijų švyturio 2016 atrankos etapą pateko 4 asmenys. Tai Darius Žakaitis, Justas Jankauskas, Kristijonas Vizbaras ir Martynas Gudonavičius. Taip pat, kaip jau ir pristatė ŽEF tarybos pirmininkas Mindaugas Glodas, įsteigti ir nauji apdovanojimai. Šiais metais bendradarbiaujant kartu su Lietuvos rizikos ir privataus kapitalo asociacija buvo įsteigta nominacija Rizikos kapitalo investicija 2016. Jis skiriama įmoniai už sėkmingai pritrauktą rizikos kapitalą ir žinioms imlių produktų kūrimą ar procesų taikymą. Į paskutinį rizikos kapitalo investicijos 2016 atrankos etapą pateko 3 įmonės – UAB LDS, UAB Rubedo sistemos ir UAB Softneta. Taip pat šiais metais bendradarbiaujant su UAB Verslo žinios buvo renkama Verslo žinių skaitytojų sėkmingiausia jauna aukštųjų technologijų įmonė. Ji buvo renkama iš komisijos nuomonė 9 geriausiai pasirodžiusių jaunųjų įmonių. Taigi, dabar norėčiau pakviesti įteikti specialiuosius apdovanojimus Lietuvos Respublikos prezidentės vyriausiąją patarėją Liną Antanavičienę ir UAB mokslinės gamybinės firmos šviesos konversija direktorių Algirdą Juozapavičių. Na, ir pradėsime skelbti apdovanojimus už sparčią plėtrą ir galimybę klientams įgyvendinti idėjas, greitai, įrodant, kad nieko nėra nepasiekiamo. Sėkmingiausia jauna aukštųjų technologijų įmonė 2016 pripažinta UAB 3D prototipai. Kviečiame direktorių Karolį Kvietkauską priimti apdovanojimą. Ačiū. Sveikinam nugalėtojus, paprašysim pasilikti ir skelbiame Inovacijų švyturio nugalėtoją už motyvaciją veikti, Lietuvos labui, bendradarbiavimo tinklų kūrimą, talentų ir investicijų pritraukimą bei inovatyvių idėjų puoselėjimą Inovacijų švyturių 2016 pripažintas Martynas Gudonavičius. Martynas
Martyno nėra, jis išvykęs užsienyje ir negalėjo atvykti, taigi apdovanojimą perduosime turbūt Žinių ekonomikos forumo atstovai. Ir dabar padėkosime Algirdui Juozapavičiui, o prezidentės patarėjos paprašysime pasilikti ir pakviesime prisijungti Arvydą Saročką įteikti Lietuvos rizikos ir privataus kapitalo asociacijos įsteigtą apdovanojimą. Už lyderystę pritraukiant rizikos kapitalo finansavimą, sėkmingai taikant robotikos sprendimus, rizikos kapitalo investicija 2016 pripažinta UAB Rubedo sistemos. Ir jų pritraukta investicija iš rizikos kapitalo įmonės Praktika Capital. Kviečiame Dainių Karkauską priimti apdovanojimą. Sveikiname. Tikrai energijos daug, geros emocijos liejasi, tikrai naujas apdovanojimas puiku, yra kam įteikti ir yra kuom džiaugtis. Tai padėkosim Arvydui Saročkai ir paprašysime prisijungti dar ir apdovanojimą įteikti Darių Versecką ir paprašysim dar prezidentės patarėjos pasilikti. Taigi, naujas ir dėja šiemet jau paskutinis apdovanojimas, tai tikimės tas sąrašas dar ilgės. Tai verslo žinių skaitytojų sėkmingiausia jauna aukštųjų technologijų įmonė pripažinta UAB Nano Avionika. Kviečiame direktorių Vydenį Guzą priimti apdovanojimą. Tai labai dėkojame ir paprašysime dabar pasilikti ir pakviesiu visus nugalėtojus bendrai nuotraukai ir tiesiog nepristačiau, kad Darius Verseckas yra Išmani Lietuva projekto vadovas ir verslo žinių atstovas ir technologijų rubrikos redaktorius. Tai tiesiog pavėluotai. Tai kviečiu visus fotografuotis bendrai nuotraukai. Visi, kas turi diplomą rankose ir kas prisidėjo prie jo paskirimo, kviečiami ir įteikimo, kviečiami... Kaip? Kviečiam. Tai kurie prisidėjo prie komisijos nariai, pasirodykite, kas priėmėte sprendimus. Aš suprantu, lyg ir konfidencialu, bet dabar jau galima. Visus, prašom. Taigi, padėkosime Lietuvos Respublikos prezidentės vyriausiai patarėjai Linai Antanavičieniai už dalyvavimą ceremonijoje ir visiems dalyviams. Tai oficialioji dalis baigta. Turbūt pastebėjote, kad šiemet skirtingai negu anksčiau nebuvo laiko suteikta pasisakyti įmonių atstovams, nes tikrai yra daugybė įdomių įmonių nugalėtojų, tai kviečiame tiesiog pabendrauti neformaliai gretimoje salėje ir dar neišbėgti, nes tikrai daug ir įdomių dalykų šiandien atsitiko. Tai dėkui ir